Kas Kubilius pakyla jam užtvarą statyti ir Džiugas Slavinskas ir Hodosovskis. Anužis. Kubilius. Jis iš trijų taškų zonos ir Erikas Kubilius atidaro. Ketvirtą kartą. Šiandieną taisyklės pažeidžia Hodosovskis. Kubilius dabar bando ir iš toli ir Erikas Kubilius šios dienos rungtynėse. Deividas Anužis 5 sekundės. Anužis nusprendžia atlikti perdavimą prie tritaškio. Laisvas Kubilius, nėra labai geras metikas, šiandien kartą pataikė ir pataiko dar vieną kartą, 60. Tai buvo labai didelė problema, Vyčiui Edvinas Jezukevičius per tas rungtynės sužaidė vos 12 minučių, visiškai buvo įsimušęs iš ritmo ir pelnė. Bagdonavičius, Erikas Kubilius iš vidutinio nuotolio, pataiko Erikas Kubilius. Kubilius, ir vėl Erikas Kubilius, krauna kamuolį, naftą ir toliau su kamuoliu. Erikas Kubilius, dar vienas jo dėjimas. Erikas... Toks rezultatas pagal klaidas, nenorėdami, aišku, pirmauja palangiškiai Kubilius, iki galo veržiasi metimas. Komandos yra padariusios po tiek pat klaidų, dabar Vytis klysta 8 kartą. Erikas Kubilius ir dena dvitaškį greitos atakos. Visas dėmesys čia į tai, kas vyksta Palangoje. Palanga kovoja su Nafta Uniaqua Servis. Čia Erikas Kubilius kovoja iki galo. Turi. Ketvirtajame kelnyje pirmauja Palangiškiai. Čia Kubilius. Į kraštą. Krašte niekas netrukdo mesti Gyčiui Radzevičiui, reikia pataikyti, tačiau to nepavyksta padaryti Vyčio ekipos gynėjui. Dabar iki galo, Erikas. Čia Hatsonas iš pokrepšio. Netaikliai, Kubilius pokrepšių, dėjimas iš viršaus. 60. Antroji komandinė Vyčio ekipai. Erikas Kubilius prieš Paulių Belevičių. Erikas Kubilius naudojasi Hodosovskio užtvarą, nereikia galo, Edvinas Jezukevičius. Iki ketvirtojo kėlinio galo. Na, pakankamai daug laiko. Sumažinti atsilikimą, Budrys nedame, taigi krepšio, Kubilius po krepšių ir aišku grūda kamuolį. Vyksta Erikas Kubilius ties 45 laipsnių kampu. Ignas Ramašauskas žaidžia nugarą prieš Edviną Jezukevičių. Kamuolys atiduodamas Bagdonavičiui. Šis pamatęs, kad Augustinas Jankaitis yra keliniuose. Varžovai meta vidutiniškai po 80 taškų ir tai yra dar geresnis rezultatas, tačiau abiejų ekipų gynybos veikia puikiai. Minutės trečiajame kelnyje. Erikas Kubilius gražiai mato aikštę ir Alunderis, nes Kubilius išlaiko aikštėje. Gumašius dar kartą iš toli, šį kartą taikliai. Nuolat papuošia gražiausių epizodų dešimtukus šio krepšininko reidas. Čia dar vienas negailestingas Kubilius epizodas. Pučia Mato Budrio kamuolį. Maceina. Iš jų taškus pelnė tik Rokas Stankevičius ir Tadas Sebežiovas. Jau yra pelnęs taškus. Antrajam kėliniui besibaigiant jis pataikė dvitaškį. Bėgant link krepšio palei galinę liniją.
Erikas Kubilius, Edvinas Salundas. Čia dvikova. Daugas Tašys. Na, už naftą žaidžia nemažai žaidėjų, kurie anksčiau yra rungtynėvę už palangą. Tas pats Brūžas atkovoja šį kamulį. Viktoras Fadosovskis kol kas tuščiai šoviniais iš tolimos kur neskubam. Bertašius stato jam užtvarą. Kozijas 5 sekundės šiai atakai. Kutinė sekundė išmeta kamuolį Bertašius rungtynes. Klaipėdiečiai atitrūksta. Netrukus palanga sugeba. Belevičius, Paulius Belevičius, vėl Jankaitis. Visiškai laisvas, nesiryžta šį kartą atakuoti iš tolimesnės distancijos. Ryžiasi tik